atsvarų smūgiuoti irgi galima. Galima smūgiuoti, bet jeigu bus šitai paimti, tu smūgiuosi ir ne, gali skaičiuoti kaip pirštinė, tai nesiskaitysi. O iš to galo skaitysi? O iš pačio bumbulo skaitysi. Tik iš pačio bumbulo. Su šitais negalima iš jų. Taškai skaičiuojasi tik tai, jeigu ginklas su dviem rankom paimtas. Jeigu iš vienos rankos, tu gali smūgiuoti, bet niekas neskaičiuos į kitos. Ir į pirštinės nesiskaičiuoja taškai. Gerbioji publika, kviečiame visus prieiti arčiau turnyro arenos, nes dabar jau tuoj pat pradedame Roko kalavijo riterių turnyrą. Šiame turnyre kausis 10 riterių, 4 iš geriausių iš jų pateks į finalines kovas, nuo finalo nugalėtojas gaus puikų prizą Roko kalaviją, kurį galite matyti štai čia. Taigi, leisite paskelbti turnyro taisyklės.
Kaunamasi bus pagal tarptautinės senovinių kovų federacijos taisyklės. Riteriai kausis ilgaisiais kalavijais ir kova laimės tas, kuris daugiau kartų į savo priešininką ginklų pataikys. Kova vyks raundais po vieną minutę. Laimėjęs du raundus, taps kovos nugalėtoju. Kova stebės bei taškus skaičiuos du arenos šonuose stovintys teisėjai. Vyriausiasis arenos teisėjas stebės, kad būtų laikomasi turnyro taisyklių. Tad leisite pristatyti riterius, kurie šiandieną kausis. Riteris Darius, Lietuva. Riteris Karolis, Lietuva. Riteris Artūras, Lietuva. Riteris Mikas, Lietuva. Riteris Hartman, Latvija. Riteris Andžej, Lietuva. Riteris Manu, Latvija. Riteris Vasilij, Latvija. Riteris Ignas, Lietuva. Bei riteris Armindas, Lietuva. Dėkui visiems riteriams, dar kartą pasveikinkime juos visus, mat šiandieną jie negalės nei jėgų, nei prakaito. Pirmoji kovai ruošiasi riteriai Karolis ir Darius. Sekančiai kovai ruošiasi Manu ir Vasilij. Kol laukiame, kol pasiruoš pirmieji riteriai, leisite pristatyti garbiuosius teisėjus. Taigi, teisėjas Tomas. Teisėjas Karolis. Ir vyriausiasis arenos teisėjas Domas. Ir taip, pirmąjį turnyro dvikovai kviečiame į areną riterį Karolį ir riterį Darių.
abu kariai iš Lietuvos kariuomenės, garbės sargybos kuopos. Taip, abu kariai jau arenoje, pasiruošę kovai. Taip, teisėjai pasiskirsto, kurio riterio taškus pelnamus skaičiuos. Ir čia prasideda turnyras. Taip, kaip matome, abu riteriai bando išprovokuoti vienas kitą lengvais silpnais smūgiais. To tie smūgiai yra neskaičiuojami ir taškų nepelno. Tačiau jie gali išprovokuoti riterį apsiginti ir tokiu būdu atidengti savo priešingą pusę. Stop, baigėsi pirmasis raundas. Taip, abu kariai kovėsi vienodai, pelnė mažai taškų ir todėl skelbiamas raundo pratesimas. Taip, pratesimas yra dar 30 sekundžių kovos. Baigėsi pratesimui skirtas laikas.
Ei, pasitikslinė teisėjai riterių surinktus taškus. Iš tiesų, abu riteriai atrodo labai panašiai, beveik vienodai, bet galite pastebėti, vienas iš jų yra su diržu, o kitas be. Taip, kaip matėte, abu kariai vėl kovėsi gana vienodai, abu bandė vienas iš kitą išprovokuoti neapgalvotai atakai. Ir to rezultate, vėlgi, abu surinko vos po kelis taškus. Taigi, antrasis pratesimas vyksta iki trijų pataikymų. Tas riteris, kuris pirmas surinka tris taškus, tas laimi. Taip, kol kas pelnytas tik vienas taškas. Stipriau smūgiuokit, nesuprantu. Ir trumpi smūgiai. Taip, stabdo kovą teisėjas. Pasitikslina, kiek taškų surinkta. Taip, ar... Yra jau trys taškai. Maniškius trys. Taip, turime pirmojo raundo nugalėtoją. Ir pirmąjį raundą laimi riteris Karolis. Riteriai lengvai atsikvėpė prieš antrą raundą. Atsiprašau, net ir patys teisėjai sumaišė riterių vardus, mat jie vienodai atrodo. Taip, pirmąjį raundą laimėjo Darius. Kviečiame riterius grįžti į areną antram raundui. Taip, poilsio laikas baigėsi. Я на пожину.
tiek ne raudona, tiek mėlyna, kad aiškiau matytų. Aš savo, aš tiek. Ant kurios svarbu? Ant kapo kabinti. Prie lapelio viską nenukėsite. Trumpų nedaryk. Užstrigo šiek tiek abu kovotojai. Kariai pasiruošę. Taigi, Darius prieš Karolį, antras raundas. Kaučitės. Baigėsi antrajam raundui skirtas laikas. Na, šis raundas buvo šiek tiek agresyvesnis negu pirmasis. Galbūt nereikės net pratesimo. Taip, antrąjį raundą laimė Karolis. Tas pats, kur pirmą laimėjo, ar ne? Ne, kitas. Tai kuris Darius? Jisai Darius, taip. Tai dabar laimė Darius, pirmąjį laimėjo Karolis, taip? Gerai. Taip, abu turi po vieną pergalę raunduose. Ne? Abu Darius. Abi pergalės Darius. Gerai, atsiprašau, abu, taip, Darius laimi pirmąją kovą, surinkęs dvi pergalės dviejose raunduose. Ką reiškia mūsų, paėmė iš vieno, planavo du. Taip, sekančiai kovai kviečiame du svečius iš Latvijos, Manu ir Vasilijai. Ruošiasi Artūras ir Karolis. Prasideda kova. Taškai pelname tik tais už pataikymus abiem rankomis.
Kap, baigėsi pirmasis raundas. Tai pirmąjį raundą laimi riteris juodąją brigantiną. Riteris Vasilij, juodąją brigantiną, laimi pirmąjį raundą. Ir abu riteriai nieko nelaukia, eina kautis antrajame raunde. Baigėsi antrasis raundas. Antrąjį raundą taipogi laimė riteris Vasilij. Aplodismentai jam. Į areną kviečiame riterį Artūrą ir riterį Karolį. Taip, riteris Artūras jau arenoje, Artūras iš viduramžių pasiuntinių klubo ir jo priešininkas riteris Karolis. Sekančiai kovai ruošiasi riteriai Andžėjai ir Manu. Pasiruošęs, pasiruošęs, pradėk.
Taip, stabdo laiką arenos teisėjas. Riteriai gražinami į arenos vidurį. Taip, Karoliui reikia pataisyti šarvinę pirštinę. Ir stop, baigėsi raundui skirtas laikas. Nebuvo tik pirmas raundas. Minutę, galite pailsėti, jeigu norit. Taip, tarp raundų riteriams pageidaujant jiems suteikiama minutė poilsio. Taip, baigėsi poilsiui skirtas laikas. Ir riteriai kviečiami kautis toliau. Pagal turnyro taisykles, spyriai yra leidžiami, tačiau taškų nepelno. Taip, ir kovą laimė riteris Artūras, išplėšęs pergalę abiejose raunduose. Taip, sekančiai kovai kviečiame riterį Andžėjį, kuris susikaus prieš riterį Mano iš Latvijos. Sekančiai kovai ruošiasi Mikas ir Artūras.
laikas antrajam raundui. Kad kiekvienas žmogus jau galėjo save, sakėm, jau su tokiu galima save apsiginti. Jeigu puola jūsų kaimą, va, sakykime, va, greitai kalbis pridaro, va, tokių, va, jeigu jau yra žinoma taka, tai va, greitai va, porą tokių, va, ant pagalių ir jau galima save apginti. O šiaip civilinio naudojimo, tai va, buvo pagrindė tai. Jeigu pagalėtų, va, žiūrint, va, jeigu mūšio atžvilgiu, tai va, standartinis karys, tai va, turėdavo lėti, kas eidavo pavėsas, tai vat būtent šitas didelis skydas, turėjo, jeigu šiek tiek irgi daugiau pinigų turinti žmogus kalavijas, eidavo kirvis kaip pagalbinis ginklas ir jau ant galo eidavo kaip, eidavo, kad tai neturim, pavyzdžiui, jokio kailių nėra, ne? Tada jau irgi jau gal šarvam atkritus, pradėjo vėl naudoti pjaunamosius ginklus, yra kardas, jo, čia yra vėlės. Tada vėl į madą grįžta žiedmariškis, kur jau buvo ištobulinti visiškai pilni va šarvai, ką mes šiuo metu naudojam. Nes jau su tokiu jau yra, sakyma, prieš kolegas tenais nulį šansų. Nes vat jau jeigu nukirs tikrą ryterį, tai yra būtent yra naudojami durėmiai. Taip, sėdamas pratesimas, 30 sekundžių kovos. Dabar būtent naudojami smūgus, kad esame naudojami. Taip, aburi turėsiu rinko 11 taškų. Baigėsi pratesimo laikas, ar turime laimėtoją? Taip, kova laimė riteris Hartmann, Latvija. Ir paskutiniai pogrupių kovai kviečiame riterius Arminda ir Andžiai. Thank you.
Stop, baigėsi raundo laikas. Raundą laimė riteris Armindas. Atsigert turit. Taip, antrasis raundas. Stop. Stabdama kova. Stop. Skelbiama raundo pabaiga. Kovą laimė riteris Armindas. Taip, tai buvo pogrupių kovos. Dabar skelbiama 15 minučių pertrauka, po kurios 4 geriausiai pasirodę riteriai susitikaus turnyro finale. Thank you.
kiek sugeba sulaužyti kovose, bet... ir muziejų galime jas pamatyti. Šiaugų komplektą, kuris bus vis tiek sakybos naudojamas technologijos. Man reikia, pavyzdžiui, kad jis taip padarytas, kad jis Pasileidžia. Nesimato? Nepagaunu. Pramečiu, žiūrėk, tu ten matai. Toliau viskai, reikia. Einame su ten tam. Man čia va yra mergaitė, aš sužinau. Jo, geriau būtų, kad ten čia visi žiūrėtų. Ir ne čia, kad ten čia būtų patrodoti. Iš šitų nieks man ten nesgavo pagal publiką. Filogramas perė. Tiek kaip taikysia, tai kaip... Palimbras parame nemažas. 11. 45. Tas simbolis, va, atsirado. Ne, va šitas. Šitas paskui atsirado, va šitas, va. Tai reiškia, kad mes turim.
Tikriausiai, kad nulūkome planetos, bet jau papuošimai. Iš kirvio arba iš kalavijo kokio, o čia ir čia ir čia. Ir čia jie koks buvo. Atvejais tas ganėtinai suveikia. Pažiūrėk, Hartmanas. Dažnai taip atsikrauna. Bet, nu, taipo momentą, tada taip. Kas išėjo? Geriausiai esu padaręs vieną valandą.
Aš žinau, kad nerimsta, truputį kantrybės. Bus laiko, atsidaužysiu. Taip, garbioji publika, kviečiame visus stebėti Roko Kalavijo riterių turnyro finalinės kovas. Po pogrupėje vykusių kovų keturi geriausiai riteriai pasirodė šie. Riteris Ignas, Lietuva. Riteris Artūras, Lietuva. Riteris Hartman, Latvija. Bei riteris Armindas, Lietuva. Ir pirmajame pusfinalėje jau pasiruošę kautis riteriai Ignas ir Artūras. Riteris Ignas, mėlyna apranga, riteris Artūras, mėlynai geltona. Pasiruošęs? Pasiruošęs? Pradėkit. Stop. Baigėsi pirmajam raundui skirtas laikas. Pirmąjį raundą laimi riteris Ignas. Laikas antrajam raundui. Pasiruošęs, pasiruošęs, pradėkit. Thank you.
Stop, baigėsi antrasis raundas. Kovą laimi riteris Ignas. Ignas keliauja į turnyro finalą, o Artūras kausis dėl trečios vietos. Antrajam turnyro pusfinaliui kviečiu riterį Hartman, Latvija, bei riterį Arminda, Lietuva. Taip, baigėsi pirmasis kovos raundas. Arvindas. Ei, pirmąjį raundą laimi riteris Hartman. Minutė poilsio tarp raundų. Taigi, varpas skelbia antrąjį raundą. Ready? Pasiruošęs? Taip, trumpam sustardama kova. Pala.
Stop, stabdama kova, raundo laikas taip pat pasibaigė. Laikas, it's okay. Yeah, I know, but it should happen. Taip, kovą laimė Riteris Hartman. Ne, teisėjai dar tarėsi. Ne, suklydo teisėjas. Antrąjį raundą laimė Armindas. Taip. Viskas, nebeapsigalvos teisėjai, ne? Gerai, taip. Po vieną pergalę raundose. Trečiasis raundas. Taip, pradedam trečiąjį raundą. Dokova arenos teisėjas. Laiko liko vienai atakai, vienai gerai atakai. Stop, baigėsi raundo laikas. Taip, trečiasis lemiamas raundas. Kas patenka į finalinę kovą? Ir kovą laimė Riteris Hartman. Taip, Riteris Hartman keliauja į finalą. O dabar dėl trečiosios vietos kausis Riteris Artūras ir Riteris Armindas. Taip, žinoma, minutė poilsio Riteriui Armindui. Kokovos, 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 k
dabar Arnoldas eina, kodėl? Tris duodo, tai manau. Tu nori atsigerti? Ne, bet nori. Tu išgyvensi, nes tave atsikia. Va, va, va. Čia yra balta, bet... Taip, jau ruošiasi kovai dėl trečiosios vietos riteris Artūras ir riteris Armindas. Taip, riteriai kviečiami į areną. Kūnė taip turi kabot. Artūro. Tik taip ir laikas. Grafikas atrodė, ar kol kaip atėjo. Dabar vos laikas. Stop. Alkūnė tavo. Taip, stabdama kova, riteriui Artūrui turi būti pataisami servai. Ką? Mano naudai? Na, ta prasme, į mane pataikyti. Ai, aš pataikiu, šiaip daugiau pataikiu, ką čia meloji. Meloji, tikrai daugiau pataikiu. Armija manim nesitarė. Bet čia suikai įteisim dar vėliau. Pasiruošęs? Tai baigėsi raundui skirtas laikas.
Armindas. Pirmąjį raundą laimė riteris Artūras. Taip, laikas antrajam raundui. Vėl trumpam sustabdoma kova, greit pataisoma pirštinė ir galima kautis toliau. Baigėsi kovos laikas. Ir antrąjį raundą laimė riteris Armindas. Taip, abu riteriai turi po pergalę raundą. Prireiks trečiojo raundo. Skelbime trečiojo raundo pradžią. Žinot, kas skaičiuojas? Pasiruošęs. Pradėk. Vėl reikia pataisyti Armindo pirštinę. Ha ha ha!
Tai baigėsi kovos laikas. Aš jau nebežinau, kas daro. Nu ir ką, nori dar vieną raundą? Ne. Kodėl laimėjo Artūras? Taip, ir kovo laimė riteris Artūras. Taip, sveikiname Artūrą iškovojus trečią vietą, nuo dabar atėjo laikas pagrindiniai turnyro dvikovai. Finalinėje kovoje kaunasi riteris Hartmann, Latvija, bei riteris Ignas, Lietuva. Prasideda pirmasis finalinės kovos raundas. Pasiruošę. Stop. Tai baigėsi pirmojo raundo laikas. Ignas, Lietuva! Lietuva! Taip, šiek tiek atsikvėpė abu kovotojai prieš antrąjį raundą. Taip, antrasis raundas.
Stop, baigėsi antrojo raundo laikas. Taip, lygiosios, stebimas pratesimas. Taip, nebeusitvirtina antveidis, reikia pataisyti. Taip, galima tęsti kovą. Stop. Baigėsi raundui skirtas laikas. Taip, jei gerai girdžiu, antrasis pratesimas. Antrasis pratesimas yra kaunamasi iki trijų taškų. Riteris, kuris pirmas tris sikius stipriai pataiko į savo priešininką, laimi raundą. Ready? Suruošęs? Dėkit. Garsiai reikia teisėjai, kad girdėčiau. Taip, stop, trys taškai yra. Ir kovą laimė riteris Ignas, Lietuva. Gerbioji publika, pradedame turnyro apdovanojimo ceremoniją. Pasveikinti nugalėtojus bei įteikti prizus kviečiu krašto apsaugos savanorių pajėgų 506 pėstininkų kopos vadą kapitoną Sergejų Afanasjevą. Taigi, garbinga trečiąją vietą turnyre iškovojo riteris Artūras, viduramžių pasiuntiniai, Lietuva. Ir Artūrai. Antrąją vietą turnyre užėmė riteris Hartmann, Komturija Ryga, Latvija.
Ir geriausiųjų iš geriausiųjų šiandieną tapo riteris Ignas, viduramžių pasiuntiniai, Lietuva! Turnyro nugalėtojui įteikiamas pagrindinis turnyro prizas – kalavijas. Taigi, ačiū mūsų galingiems riteriams, taip pat reikia padėkoti, be ko nebūtų šios šventės, tai Lietuvos kultūros tarybai, kuri finansavo projektą Roko kalavijas, taip pat Rokiškio rajono savivaldybei, Tapkų ūkis, kurį įsigė pagrindinį prizą Roko kalaviją ir žinoma, akcinė bendrovei, pačios skaniausio pasaulyje sūryje, gamintojai Rokiškio sūris, visiems riteriams po Rokiškio sūrį. Gerbiamieji, lobių skrinė jūsų. Taigi, ačiū stebėjusiems. Programa dar nesibaigė. Tai prašom visus prie scenos ir kur bus dabar tautodėlininkų podiumas. Labai įdomi programas. Tikrai nepabėgėte. Riteriai, galima sustokime bendrai nuotrauką visi. Riteriai, nuotraukai.